Labas vakaras, eterė laida Lietuva tiesiogiai. Lygiai prieš metus prisiekė ir darbą pradėjo Sauliaus Skvernelio vadovavimą 17-oji vyriausybė. Per tą laikotarpį ministrų kabinetas sulaukė nevienareikšmiškų vertinimų. Ir apie tos vertinimus, ir apie visus metus šiandieną kalbosiu su premjeru Sauliumi Skverneliu. Labas vakaras. Labas vakaras. Metai tai yra ketvirtadalis kadencijos. Jau turbūt nebelabai pavyks prisidengti frazę leiskite dirbti. Po metų darbo. Tos frazės nelabai išmatytų mūsų pusės ir skambėjo, kalbant apie vyriausybę. Mes iškart pradėjom dirbti. Ir dažnai iš jūsų skambėdavo šitą frazę. Leiskite dirbti, mažai laiko praėjo, kodėl kritikuojate? Tai kritikuojate nuo pirmos dienos, čia nieko tokio, viskas yra gerai. O mes dirbam savo darbą, leisit ar neleisit, mes vien dirbsim darbą. Šiandieną jūs kalbėdamas spaudos konferencijoje pasakėt, kad tai ne žvaigždžių vyriausybė. Bet ir ne profesionalų dėja vyriausybėje, arba bent jau ne tokių profesionalų, kokie jie buvo pristatinėjami tada, kai ministrų kabinetas buvo sudaromas. Tai yra tikrai ne žvaigždžių vyriausybė, nes politikos žvaigždės buvę vyriausybėse buvo įvairiausių, tai yra profesionalų vyriausybė ir visi ministrai, kurie darbuojasi, aišku, jie yra skirtingi, bet viena kas yra, tai jie tikrai yra ir elgiasi kaip profesionalai. Ir sprendimus mes priimėm kaip kolegiali vyriausybė, kaip profesionalų vyriausybė, kaip techninė vyriausybė. Ir tikrai aš tą galiu dar kartą patvirtinti ir nuo savo tų, galbūt, definicijų nesakysiu niekada. Kol kas bent jau. Aš tai sakyčiau, jeigu jūs taip teigiate, kad tai profesionalų vyriausybė, tai nebent profesionaliai mokančių kiršinti visuomenę profesionalų vyriausybė. Tai, nemanau. Tai yra tiesa. Nemanau. Nes tikrai pasinaudoja situacija tos interesų grupės, kurios turi pasinaudoti. Galbūt ministrams iš tikrųjų daugiausiai, kai kuriems pritrūko, sakykime, profesionalumo tame, kad jie neįvertino, su kokiu priešininku susidūrė. Ir mes matom paradoksalią situaciją, kada įvedinėjama tvarka, elementari tvarka, kada sprendžiami klausimai susiję su tuo, kai buvo švaistumos valstybės lėšos ir žmonių lėšos, kalbant apie tą patį vaistų sektorių. Mes matom paradoksą, kad nevos ne patys pacientai, jie mušasi į krūtinę, kai kurie sako, yra blogai, kad reikia mažiau mokėti už vaistus, arba yra blogai, kad jis negali pats nuspręsti, kokius vaistus jam geriausiai nusipirkti, arba tą, ką anksčiau padarydavo kaimynį ar giminaitis. Paskirdamas vaistus, jis galėjo nueiti į vaistinę nusipirkti, nors tie vaistai yra receptiniai, pakankamai pavojingi, turintys ilgalaikį poveikį. Tai šito neįvertino, tikrai, arba tas akivaizdžiai matosi, nes reakcija arba kontrreakcija buvo pakankamai stipri ir matyt, skausminga. Premjera, čia turbūt ne tai, kad neįvertino, čia yra komunikacijos spraga. Ir jeigu jūs kalbat apie Aurelijų Verygą, sveikatos apsaugos ministrą, tai... Labai daug viešų ir ryšių specialistų kalba apie tai, kad galbūt jo idėjos ir geros, bet jos pateikiamos blogai. Tai, na, nežinau, galbūt reiktų uždrausti ministrui kalbėti. Ne, aš nemanau tikrai, jeigu matyt, ministras turėtų savo informacijos kanalą ar žiniasklaidos priemonę, būtų paprasčiau, bet aišku, tai yra nepriimtina, nesuprantama. Taip nebus niekada demokratinė valstybė, aš tikiuosi, nors buvo visko. Bet tikrai tai nėra priimtina ir dėl to dažnai... Matyt, ministras pasako vieną, bet jo pasakymai yra interpretuojami įvairiausiai. Tai irgi normalu, nes taip turi būti, mes galime kalbėti tai, kas pasakė, kaip pasakė. Bet aišku, kaip jau minėjau, nepamirškime, kad yra ir kita pusė, kuri nėra patenkinta sprendimais. Ir jie yra gerokiai komunikacinė prasme labiau ir galbūt pasirengę ir pasisamdė atitinkamus resursus turėdami skirdami tam. Ir tikrai reikia pripažinti, kad atskirais atvejais, kalbant ypatingai apie sveikatos priežiūrą, mes komunikacinį karą pralaimėjome. Gerai, tai yra ne tik Aurelijaus Verygos bėda. Na, sakykime, šiandien Linas Kukuraitis, socialinės apsaugos ir darbo ministras, išeina į viešumą su idėja apie 100% pensiją. Tai yra visiškai neišdiskutuotas klausimas, absoliučiai. Ir vėlgi pateikiamas visuomeniai, visi pradeda pykti, pensijų fondai užversti skambučiais ar ne. Tai vat ta problema, jinai egzistuoja ir Aurelijos Verygos atveju, ir dabar Lino Kukuraičio atveju. Tai apie kokius profesionalus mes čia kalbame? Matot, jeigu mes pasakytume, kad ministrai nebendrautų apskritai, tai matyt, jums irgi būtų didelį problemą. Ir tarp kitko yra, yra labai nusiskundimas, kad dėl kai kurių ministrų jie nebendrauja. Jautru yra tada, kada yra priimami sprendimai ir jie pradedami įgyvendinti, tada yra jautru diskutuoti, savo idėjas sakyti, kiekvienas ministras turi teisę.
Bet galutinis sprendimas gimsta štai šituose rūmuose ir tada priimami sprendimai, suderinti sprendimai, socialiniais partneriais sprendimai, kurie jau turi, kaip sakoma, arba gali turėti poveikį. Uždrausti ministrui turėti savų idėjų, minčių ar pasvarstymų tikrai tokiu būdu elgtis negalime. Bet ministras negali svarstyti arba mėtytis į šonus idėjomis. Jis turi pateikti konkretų planą, kuris bus išdiskutuotas su visom suinteresuotom pusėm, apie kurias jūs kalbate, ir štai tada pateikti jau faktą, kad mes štai padarėme va šitaip. Be abejo, o dabar nėra diskusijos, bet, viskas išmetama į tą viešą erdvę. Bet jūs ir klausinėjate to pačio. Niks nepyksta, negalime pykti ant nieko. Klausinėjate ministro, ką jūs galvojate, kaip jūs turite vieną ar kitą matymą. Tai natūralu, nes jis sakytų, žinote, aš jums nieko nesakau, nes mes čia dar nieko nesame išdiskutavę. Taip, jeigu jis pasakytų, kad yra toks priimtas sprendimas ir tai bus, tada taip, ir tai net tai būt negali. Bet pasakyti, kokius jis turi siekius, norus galbūt arba pamąstymus, na tikrai mes tada turėtume bendrauti su žiniasklaida visiškai kitaip. Gerai, grįžkime prie konkrečių ministrų, jeigu dar kalbėtume apie sveikatos apsaugos ministrą Aurelijų Verygą, tai jeigu mes žiūrėtume visuomenės nuomonių apklausas, tai yra nekenčiamiausias ministras, jums tai nesvarbu? Aš manau, kad ministras, kuris daro tikrai sudėtingus darbus, taip, irgi, aš kaip sakau, kiekvienas mes klystame ir ministras taip pat, matyt, klaidų pridaręs ir padaręs yra, ir jam to matyt nebuvo labai paprasta ir į ministeriją pradėti vadovauti, galbūt patirties. Nebuvimas tos tokios gerosios biurokratinės patirties neturėjimas, matyt, nebuvo paprasta, bet ministras, jeigu jis norėtų būti labiausiai mylimas, tai jis darytų, matyt, ką darė anksčiau. Būtų palaikomos tos pačios ligoninės, būtų nežiūrima, kur yra investuojami pinigai, būtų leidžiama pirkti gydymo įstaigoms nereikalingą techniką arba techniką, kur yra nenaudojama, būtų nežiūrima, kaip yra finansuojama arba kaip siunčiami specialiai pacientai į gydymo įstaigas, kad jos išliktų, galiausiai būtų pasakęs, kad su vaistais yra viskas puiku, ir kainos būtų, gali būti dar didesnės. Na, visų į kraštutinumus, premjerė, tikrai. Tai yra realybė. Tai yra realybė tokia. Niekas ir nesako, kad reikia sakyti, kad viskas yra puiku ir nieko nereikia reformuoti. Tai, bet ministras tai jisai dirba savo darbą, matyt, nežiūrėdamas į reitingus, o kaip jisai, kaip politikas bus įvertintas, parodys, matyt, sekantys rinkimai, jeigu jis nuspręs toliau tęsti politiko karjerą. Aš čia dabar taip jūsų klausau ir galvoju, kaip ir patogi ta situacija tokia yra, kada yra vienas toksai visi gražus, vienas negražus, jeigu taip galima paprastai pasakyti, tai vyriausybė ministrų kabinete, aš turiu omenyje Aurelijų Verygą ir visus kitus ministrus, tai na, toks amortizuojantis ministras, kuris surenka tas visas neigiamas reakcijas, galbūt išgelbėjo nuo neigiamų reakcijų vyriausybę, na, tai kaip ir neblogai visiškai. Ne, tikrai. Nes galiausiai, pažiūrėkime iš žmogiškos pusės, jūs suvokite, kokį krūvį ir psichologinį krūvį tas žmogus turi atlaikyti. Ir ar kiekvienas žmogus tą atlaikytų. Ir kalbant apie pačią sveikatos priežiūrą, žinojo, kur eina. Pasižiūrėkime, kiek ministrai vidutiniškai į to ministerijoje dirbo ir vadovavo. Visą laiką tie, kurie tik tai pabandydavo pažiūrėti ir pabandyti kažką realaus padaryti, tas darbas greitai pasibaigdavo. Tai aš noriu palinkėti, kad ministras tikrai pirmiausia turėtų tos tvirtybės ir sveikatos atidirbti visą kadenciją ir padaryti tuos darbus, kuriuos reikia padaryti. Niekas patikėkit, mūsų kabinetas, kaip jūs sakėte, ne žvaigždžių, bet mes tikrai esam sutelkti, vienas už kitą žmogišką prasme sergame, palaikome ir tai tą nuoširdumą matydamas kabinete, daugumos ministrų, daugumos pabrėžių ministrų, aš tikrai matau, kad mes turim komandą ir dirbam kaip komandą. Bet ar pakanka tai jūsų komandai drąsos ir ryšto? Žinaugi, kad jūs pats kai kuriuos ministrus skalpuojate dėl to, kad na, jiems tiesiog trūksta to kieto kumščio pradėti reformas. Čia gal apskritai kažkokia baimė yra. Jūs save paskelbėte tokiais pusiau tobulais ar galbūt visiškai tobulais nuo pat pradžių. Nelabai pavyksta, tai kaip ir labai nesmagu pripažinti, kad toks nesi, tai dėl to nieko ir nedarai. Tai va toks ir gaunasi. Jūs prieštaraujate savo. Tikrai vyksta, dirba ir nesam tobuli, niekada nesiskelbėme, kad mes esame tobulybė ir geriausia ministrai arba vyriausybė geriausia. Ir tikrai dirbama yra, taip, dėl skirtingų, sakykime, ministrų, kurie sprendimus, aš tikrai noriu, kad jie priminėtų sprendimus daužydami kumščio stalą. Taip, reikia vieniam galbūt to impulso padrasinimo, kitiem reikia atvirkščiai prilaikymo, bet jie, ką aš galiu patvirtinti, visi dirba tikrai žmonės nuo širdžiai, atsidavę 100% darbui,
Ir tikrai reikia suvokti, kad ir ateimas į vyriausybę, matyti irgi jiems nebuvo labai lengvas žingsnis, kai kurie buvo pakankamai gerose, patogiose pozicijose, bet tą iššūkį priėmė. Dėl to, na, manau, kad bent jau mes, ne vieno nemačiau sužvaigždėjusio ministro pasakė, aš čia viską geriausiai žiniausiu, tubulybė visi kitas niekas neišmano, taip kad tokios nedvasios nėra viduje kabineto ir tikrai reikia palinkėti, kad jie tikrai neįsigastų, nes pažiūrėjus tą patį vieną ar kitą ministrą, kurie patiria na, tokius spaudimus, tikrai gali kiti pagalvoti, o gal taip galima būtų ir toliau taip pabūti, bet kol kas tokių nuotaikų nėra kabinete. Tai... O pokyčių tikrai jokių neplanuoja premjera? Na, kol kas galbūt dar būtų irgi ir per anksti, nors metai praėjo. Aš manau, kad mes turime pokalbius ir su ministrais, kam, kaip jau minėjau, kažkokioje srityje buvo galbūt sunkesnis laikotarpis. Aš dar tikiu kabineto potencialu ir nenorėjau net, kad tai pasikeistų bent vienas ministras, bet dėja, dėl kitų aplinkybių pasikeitė, o jeigu pokyčiai bus reikalingi, tai mes tikrai aptarsime su ministru konkrečiu ir tuos sprendimus priimsime. Jeigu tai reikės ir matysim, kad tai būtina padaryti, tai vienareikšmiškai tai bus ir padaryta. Kol kas net nesvarstum, aš suprantu. Manau, kad šiais metais tokių pokyčių neturėtų įvykti. Kaip jūs aiškinate kai kurių buvusių jūsų darbuotojų pasisakymus? Na štai vyriausybės buvusi kanclerė, Milda Dargužaitė, vos tik tai išėjusi už durų vyriausybės, jau kalba apie tai, mano žiniomis, ir tai buvo ir viešoje erdvėje, galbūt šiek tiek švelniau pasakyta, privačiuose pokalbiuose žinau, kad tai gal ir grubiau pasakoma, kad ši vyriausybė apskritai yra be vizijos ir ministerijos yra kaip kažkokios, na, nežinau, uždaros struktūros, kurios na, net ir nenori tų pokyčių įsileisti. Per daug interesų ten yra. Kaip jūs tai aiškinate? Aš tikrai nenoriu komentuoti, tai yra politinio asmeninio pasitikėjimo žmogus, kuris dirbo. Ir dėkoju, kad tą laikotarpį praleido čia, dirbo vyriausybėje ir nekomentuosiu tikrai, ką dabar sako vienas ir kitas privatus asmuo. O kalbant apie pačias ministerijas, tai taip, pokyčiai nėra lengvas dalykas, bet pokyčiams reikia įtikinti žmonės, kad jie yra būtini ir neišvengiami. Ar sprendimas samdyti Mildą Dargužaitę buvo jūsų klaida? Darau gyvenime klaidų, bet tikrai nemanau, kad tai buvo klaida. Aš tikrai esu dėkingas tam žmogui, kuris praktiškai metus laiko darbavosi ir tikrai padarė darbus, kurie buvo numatyti. Kaip jūs galite pakomentuoti prezidentės nuomonę apie vyriausybę? Prezidentė teigia, kad pirmuosius valstiečių valdymo metu ženklina, nu, tai čia apskritai ir apie visą valstiečių partiją, neapibrieštumas sumažėjo žmonių lūkesčiai, išbarstytas pasitikėjimas, kryptingų sprendimų nėra, reformas keičia mažareikšmiai sprendimai. Na. Neturit jūs palaikymo visiškai? Dabar turbūt tai manęs nebestebina. Aš matyt pirmą kartą nustebino, kai buvo metinis pranešimas, kai ten po kelių mėnesių darbo tokie pareiškimai buvo padaryti. Dabar tiesiog mane nustebino, yra tokia realybė, kad privalome dirbti kartu ir tik tai reikia labai aiškiai išsakyti, kad vyriausybė yra vykdomoji institucija, jos funkcijos yra apibrėžtos labai aiškiai tiek konstitucijoje, tiek įstatymuose ir mes norime tą darbą daryti kokybiškai ir nenorime, kad tai būtų daromos intervencijos į mūsų darbus, na, bandant paveikti vieną ar kitą sprendimą arba procesą. Intervencijos žodžiais daromos ar kažkokiais veiksmais? Tiesiog nenorėčiau aš labai plėstis, bet na, yra situacija tokia, kokia yra. Ir aš tikrai nemanau, kad mes turėtume... Aš tikrai galvoju, kad mes tą palaikymą turime, ypatingai pradžioje kadencijos, bet yra realybė kitokia, na, bet yra tokia, toks yra faktas ir su juo reikia susitaikyti. Nu, negali būti taip, kaip galbūt tu visą laiką nori. Yra kaip yra. Bet jūsų pasakymas, atsakymas, tiksliau, prezidentei, jūs pasakėte, kad valstybėje tik vienas žmogus neklysta, jeigu aš teisingai cituoju. Aš nepasakiau, kas tai yra. Nepasakėt, bet turbūt protingi žmonės supranta, apie ką jūs kalbate. Tai... O ką jūs pagalvojat? Ta pati, apie ką jūs kalbėjot. Ar nemanot, kad jums nenaudinga įti konfrontaciją su šalies vadovė? Na, aš tikrai galiu tik tai dar kartą patvirtinu, pat pirmos dienos neinu į jokią konfrontaciją. Tai ir viešai, ir neviešai galiu pakartoti dar kartą. Aš tikrai nenoriu kariauti karų, kurie nėra valstybė reikalingi ir žalingi yra. Bet kiekvienas iš mūsų turime teisę atsakyti į tam tikrus viešus pareiškimus. Jau labiau, kad jie yra tokie neabstraktų, sakykime,
apskritai paimti ir pasakomas, kad na, statybvietės primena arba pseudo reformos, labai reikėtų konkrečiai kalbėti, tada būtų galima konkrečiais argumentais ir atsakyti, jeigu žinočiau, apie ką kalbama. Tai aš tiesiog manau, kad tikrai mes visi dirbame, visi klystame, bent jau aš nelaikau ir vyriausybė nelaikė niekada savęs tobula, bet faktas, kad mes tikrai visi atsidavę darbų 100% ir norime padaryti, kaip įmanom, viskas geriau, tai kiekvienas turime teisę taip pat pasakyti į viešą pareiškimą, taip pat atsakyti savo nuomonę pareikšti. Jau labiau, kad jūs klausėte. Tai nėra pareiškimai daromi, o klausimą klausyti žiniasklaidą, vadinasi, domisi visuomenė ir reikia tai atsakyti. Apie jūs, premjerė, patį, ar jums svarbu, ką apie jūs žmonės galvoja? Kaip apie ministrą pirmininką? Aš dabar matyt tokius etapus esu praėjęs, kad man svarbiausia, gal aš kartuosiu, ką apie mane galvoja ir žino mano artimieji, mano draugai, bičiuliai, kaimynai, tai man labai svarbu jų nuomonė, aš turiu su jais galimybę objektyviai kalbėtis, jie žino, kas aš tu, kaip viskas vyksta, o visa kita, kas yra, tai daug šalyje, labai piktų žmonių yra, visuomet yra žmonių, kurie nepatenkinti, kurie galbūt turi asmeninę simpatiją, antipatijas, tai man tikrai ta nuomonė nėra svarbi. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo.